kas yra šito piešinio autorius, jis sėdi šitoje salėje, bet aš pirštų nerodysiu. Gal vėliau, jeigu ko nors bus nepatenkintas, jisai pats pasakys, va, pažadėjo piktai kažką pakalbėti. Gerai, tai čia yra Algirdo Juliaus Greimos studijos apie lietuvių mitologiją, kuri vadinosi apie dievus ir žmonės, vertimas į rusų kalbą. Lietuvių kalba, ta knyga buvo išleista praėjusio amžiaus 89 metais Čikagoje. Ne, 79 metais, atsiprašau. 79 metais Čikagoje, vėliau pasirodė 90 metų leidimas kartu su kitu tomu, tautos atminties beieškant. Ir yra išversta į rumūnų, į prancūzų, šiandien verčiama į italų kalbas, ukrainiečių nėra, į baltarusių kalba yra. Ir dabar pagaliau pasirodė rusų kalba. Čia prieš jūs yra šios knygos vertėja Marija Čepaitytė, kuri labai kruopščiai vertė ir, kaip jis sakė, gaudė visokias blusas. Nes ten ir visokių netikslumų buvo ir tam Čikagos leidime, o Marija nenusileidžia, nori iki pat pašakų, jeigu koks sutrumpinimas, ką tai reiškia, kas tai yra. Jį mane irgi atakavo laiškais, bet mane pralenkė savo žinojimu ir išmanimu. Tai yra iš tikrųjų labai profesionalus darbas ir dėja mes neturime knygos redaktorius Marijos Zavjalovos, kuri irgi labai kruopščiai redagavo knygą su tokiu pat atkuklumu ir griežtumu. Tai aš šiek tiek irgi susijęs su šia knyga, aš nežinau, kieno čia sumanimas, bet ten skiria gana nemažą plotą. Ten, kiek tu ten lankų buvo? Įvadas? Taip. Nu, toks geras, kiek ten šankarių puslaikės. Pusantro lankų. Nu, lyg tai taip. Taip, tai va, pusantro autorinio lanko. Ir ten, žodžiu, buvo proga rusų skaitytojai papasakoti ne tik apie dievus ir žmonės, bet ir apie Greimą, apie jo gyvenimą, apie jo semiotiką ir apie kitus jo semiotinius darbus. Vienu metu Marija Zavjalova pagalvojo, kad ten per daug rašoma apie tai, ko šitoje knygoje nėra. Ir ten galvojo ten dalį to atsisakyti. Bet kažkaip mums pavyko susitarti ir tai, ką aš norėjau pasakyti, viskas toje knygoje yra. Bet čia aš esu pagalbininkas šiai knygai, pirmiausiai Greimui ir pirmiausia, čia esančiai Marijai Pranciškai, kadangi ten dvi Marijos, tai dar yra kitas Pranciškos vardas. Ir turime iš tikro rezultatą. Kas čia, turėjo būti knygos dar leidėjas iš Maskvos. Pasakyk, kokia ten leidykla Maskvos, apie leidykų ten santykius aš nuogirdau, žinau. Čia kaip ir tarptautinis projektas, yra baltų lankų maketas. Ir atspausdino knygą Maskvoje leidykla Forum Neolit. Jis yra žinoma dėl to, kad yra išleidusi Bronislavos Kerbelytės lietuviškas pasakas. Taip, ir tada jos buvo, kai buvo pristatymas Maskvoje, jos buvo paprašyta išleisti ir Greimą. Ir nuo to laiko, jau 3 metai mes tarėme su ta leidykla. Nu ir dabar jie atspausdino at labai gerų popierius. Todėl knyga sveria tiesiog taip, kaip jokia knyga niekad mano gyvenime nesvėrė. Ir brangi. O popierius čia iš Petrašiūnų popieriaus fabriko ar iš kitur? Čia kreidinis gal popierius? Ne, gerai. O rusiškas popierius? Rusiškas popierius. Puiku. Tipografija irgi rusiška, vadinasi Bukivėdė. Tipografijos kažkol čia nepažymėta, bet čia leidyklos. Tai gerai, Marija, kadangi jau pasakėt šitą apie leidyklą, tai gal iš pradžių ir apie patį kelią į šitą knygą, nes ta mintis išversti atsirado gerokai seniau, vėliau jį buvo šiek tiek užšalusi, vėliau atšilo. Pati pradžia buvo, iš kur kilo ta mintis ir kaip ten buvo pradėta? Nu, šita knyga atsirado dėl to, kad buvo toksai leidėjas Maskvoj,
Eugenijus Pirmekovas, kuris išleidęs yra labai daug lietuviškų knygų. Jisai įkūrė dvi labai garsias ir dabar esančias Maskvos leidiklas – OGI ir Novo Izdatelstvo. Jisai buvo Lietuvos, kaip sakant, taip entuziastas. Ir kai buvo kultūros atašė Maskvoje, buvo Budraitis, jie kartu susimokė ir su nuostabiu vertėju Georgiju Jefremovu. Jie pradėjo leisti ir leistas knygas lietuviškas. Ir buvo, čia pasižiūrėjau, nu, poezijos daug išleido, Marčiena, Martinaitė, Toma Venslova, Marcinkevičiaus eilės, buvo Kunčino rinkinys išleistas, Eugenijus labai mylėjo Lietuvą, lietuvių kalbos nežinojo, jisai buvo filologas, Lotmano mokinys. Ir 2005 metais buvo dvi motivacijos, jisai kaip semiotikas labai norėjo, kad Greimo dievai ir žmonės būtų rusiškai, o iš kitos pusės jis norėjo man materialiai padėti. Man asmeniškai, nes mes padarėm Donato Smitaitės, aš verčiau Tomo Venslovos biografiją. Ir jisai pagalvojo, kaip čia taip padarys Greimo knygą ir kad Marija užsidirbtų ir iš viso, ir kad knyga būtų. Kadangi aš ją labai mylėjau tą knygą, nes tik jinai atvažiavo į Lietuvą matyti tais pačiais metais, man buvo 18 metų, aš prisimenu pas Juditą Vaičiūnaitę, aš draugavau su jos dukteriečia Vega Vaičiūnaitė. Ir jis pasakė, atvažiavo Greimo knyga apie dievus ir žmonės, galima paskaityti. Ir aš 3 dienas ėjau pas Juditą, nes jinai neleidė iš namų išnešti. Ir skaičiau, ir man liko toksai, nu, tiesiog įvaizdis prisimenu, paišiau po to tos kaukus ir viską. Bet aš pasakyčiau, kad kadangi nesu mokslininkė, tai aš taip man ir liko tos knygos įvaizdis, kad tai yra apie kaukų prijaukinimo instrukcija tokia didelė. Taip. Ir kai man pasiūlė, atsiprašau, tai noriu įsiterpti ir čia beredaguojant, kai kas nors sugriuva ten visi planai, Marija sako, čia vėl kaukai. Taip, jie labai, jie dalyvavo knygos visame darime nuo 2005 metų. Tai 2005 Pirmekovas nutarė užsakyti man tą knygą. Aš turiu tą seną sutartį su juo. Po to kažkas nevyko, pinigų nėra, taip toliau, šeštais pagaliau jisai pradėjo apie tai, kažkaip mes rytai pradėjo, aš išverčiau pusę knygos, nu, daugiau net. Dar su lietuviškų knygų pagalba, nes buvau atvažiavus gavus stipendiją čia Vilniui. Ir po to septintais jisai sako, viskas, jau tu darai iki galo, mes randam dar pinigų. Aš jam pasakiau, kai pradėjau versti, kad man būtinai reikalingas redaktorius mokslinės, kad aš nežinojau, ko imuosi, kad aš nesuprantu terminologijos, man panika buvo baisi. Jis sako, apsiemet verskit. Aš jau verčiau, skaičiau dimezilius, ko aš tik neskaičiau. Bet taip sunku nemoksliniam žmogui versti mokslinę knygą, tikrai sunku, bet stengiausi. Bet žinojau, kad bus mokslinis redaktorius. Po to prisimenu, šeštais metais Pirmekovas savo dėje, sako, semiotikas, kurį aš tau parinkau, mylė. Sako, nu nieko, savo kitą surasiu. Gerai. Bet po to 7 metais labai gaila, bet Pirmekovas tragiškai žuvo avarijoje ir dėl to knyga, nu taip ir baigėsi visą tą istoriją, dėl to, kad nu tikrai niekam Rusijai dievų ir žmonių nereikėjo. Ir todėl va čia knygoje mes ir aš dedikavau vertimą Evgenijui Pirmekovui, dėl to, kad be jo tikrai to nebūtų. Nu ir tad aš tikrai supratau, kad reikalingas mokslinis redaktorius, bet po to va Rūta čia sėdi tokia Melinskaitė salėje, jinai rado mano tą vertimą, dabar jau Lietuvių kultūros instituto lentynose ir paklausė, kodėl aš neverčiu toliau. Ir tada su daugelio pagalba, aš vėl pradėjau versti, čia buvo visai nesakyti, bet nu, kodėl, 14 metų. Jo, nuo 14 metų prasidėjo antra istorija, kaip aš baiginėjau versti Greimą, kreipiausi į Greimo centrą, į gerbamą Kestutį. Jisai pasakė, kad Maskvoje yra nuostabi redaktorė, Marija Zavjalova, žmogus išmokęs lietuvių kalbą, ir kuri yra kartu ir semiotikė, ir folkloristė, žodžiu, va, tas, ko reikia. Taip. Ir kurį rengė tarp kitko Greimo konferenciją 2009
ar 7, 2007 metais, 90 metų greimui, Maskvoje buvo mokslinė konferencija. Na, jinai labai apsidžiaugė, nu ir po to tada buvo sugalvotas jau projektas, kad tai bus dviejų šalių, nes, tiesąkant, iki šiol nelabai Rusijoje kas nors skiria pinigus knygom. Taip, ir todėl va čia dviejų šalių, toksai Baltų Lankų, iškiai leidiklos Lietuvoje ir Forum Neolit Maskvoje, bendras leidinys. Va. Norėjau, kaip teisingai, apie kaukus reikia sakyti. Kaukus ar kaukus? Kaukus turbūt. Aš kaukus. Taip, labai trukdė kaukai, bet yra tokie, vat aš nutariu užsirašyti, nes būtinai ką nors užmiršiu. Reikia taip, pirmiausia, lietuviškos knygos, čia dėje nėra to seno ženkliuko, vis tik tai čia galbūt čia pirmas 100 egzempliorių, tik tai atspausdinta, tipografija tai atspausdinta už vakar. Vakar aš vedau iš Maskvos, paėmus tik 10 egzempliorių, nes labai sunku ten, taip ir šiandien pristatau. O visi kiti bus truputį vėliau konferencijai. Bus vėl Greimo konferencija, Greimo šimtmečiui, jinai bus Maskvoje gegužės mėnesį. Ir tarp kitko Greimo našlė pažadėjo atvažiuoti. Nu, tai pasisekė. Čia kiek mes nuopelnas. Kiek mes kvietėm į Lietuvą, tai atsisakinėja. Aš pakvečiau į Tulą. Jinai, o kurią dieną bus? 17-19. O 20 dieną tikriausiai nuvažiuosime Tulą. Jau aišku, žinau, Tulą. Tai Lietuvos kultūros taryba, lietuviškos knygos, Lietuvos ambasada Rusijos federacijoje, kas padėjo šitą knygą išleisti. Gerosios tokios nelaumės laimės, sakyčiau taip, gerosios laimės, taip, žiūrim. Rūta Melinskaitė, Saulina Kochanskaitė, nes Baltom Lankom labai pasisekė turi redaktorė turi. Marija Zavjalova, be kurios šitos knygos negalima būtų padoriai parodyti jokiam mokslininkui. Dėl to, kad čia paitytė dar tokių pridarė visokių klaidų, kad dabar tik tai sužinojo. Taip. Po to Marija Avčinikova, tokia nuostabi maketuotoja, kuri užbaigė visą šitą darbą. Dėl to, kad labai sunku buvo tarp dviejų šalių, niekad taip nedarykit, neužsakykit maketo toj šaly, kur nežino tos kalbos, kurie yra knyga. Čia buvo mūsų klaida. Ta prasme, labai sunku buvo daryti per atstumą maketą Lietuvoj rusų kalba. Ir labai sunkios, labai sudėtingos knygos. Visokių tokių niuansų, iš tikrųjų labai sunku buvo. Tai va čia Saulina Kochanskaitė padarė tiesiog stebuklą. Ir aišku, Tereza Marie King Greimas, našlė, kuri davė teisės tiesiog už tai, kad aš atsiųsiu knygą, ką aš į to ir padarysiu. O yra ir dar tokie, nepasakyčiau, ne kaukai, bičiuliai, taip mes pavadinsim. Žiūrėk Sirių apie bitės ir moteris. Taip, bičiuliai. Kestutis Nastopka. Mano brolis Tomas Čepaitis, kuris padėjo man išversti du skyrius. Petras Repšys, va, nepatenkintas. Knygos dailininkas Zigmas Būtautis, kuris su Petru padarė vis tik tai viršelį, tokį kaip Petru patinka. Taip. Michail Šatin išleidęs va šitą va knygą jau Maskvos leidykloj. Ir Šventas Antanas. Tai papasakos, ko čia dėtas Šventas Antanas? Šventas Antanas dėtas tuo, kad kažkokiu momentu, kai labai sunku buvo ten įnešti labai daug klaidų, buvo makėta ir nieks nekals svarbiausia. Ir tai buvo didžiulis procesas, aš iš to siaubo, kad man tai reikia daryti, susijaudinus, kad Greimas yra gimęs, kaip visur yra, kaip štampas sakoma, pabėgėlių lietuvių, pabėgėlių nuo pirmo pasaulinio karo šeimoje. Tėvas, mokytojas Greimas, Džiulius. Aš googlinau, kaip dabar priimta sakyti, ką darė tie lietuvių pabėgėliai Tūloje. Ir labai daug net internete suieškojau. Čia tiesiog buvo mano toks poilsis nuo blusų gaudimo. Taip. Ir kažkokiu metu aš taigi pagalvojau, o kodėl, jeigu jisai gimė Tūloje, atgal visi bėgo 18 metais, nes vasario revoliucijos jie nepastebėjo tikriausiai, visi tai bėgo jau po tikrosios revoliucijos, jau po spalio prasidėjo tikras bėgimas lietuvių pabėgėlių atgal į Lietuvą. Tai jįgi turėjo krikštyti. Googlinu, Tūloje yra katalikų
bažnyčia. Ir dabar yra. Šventro Petro ir Povilo. Švento Petro ir Povilo. Ir jinai buvo uždaryta bolševikų 18 metais. Ir iš Grėmė galėjo ten krikštyti. Toliau žiūriu Ktulos archyvą. Viskas internete yra. Ir matau, kad dalinai yra išlikusios, kaip jie rašo, cirkovna prichatskijai knygį Rimsko katalyčiskovo kastiolo Petra ir Pavla. Nu ir galvoju, ašgi čia pat Maskvoj esu. Ir aš paspaudžiau užsakyti pažymą. Ir va, prieš savaitę aš ją gavau. Taip. Kas nesupranta rusiškai, galiu išversti. Labiausiai man patinka archyvinė spravka Prospekt Lenina, dom 44A. Tula. Taip. О рождении Греймаса Ю-Ю. В документах государственного учреждения Государственный архив Тульской области в Объединенном архивном фонде Церкви Тульской губернии в метрической книге Петропавловского Римско-католического костела города Тулы Тульской губернии за 1917 год устанавливается событие рождения, крещения. Рождение 9 марта, крещение 5 апреля 1917 года. Младенца Ольгерда Юлиана, номер 78, пол мужской. Родители новорожденных. Народный учитель Юлиан Викентьевич Греймас и его законная жена Констанция Константиновна, урожденная Ленскевич. Как спрятушек Лайда. И на аж пожирел кашкурка Ирги Гуглина. Как ли ты китокия поварни? Ну, гал иш клоусос парашки. Ики ёс не приёв, варгату не спорти. Восприемники, так раз на крик, что это вы, Юрий Чурлис и Мария Горина. Юрий Чурлис, как бы дирбу мокитой лятую мокиклы, был вайкам уж сякис апиедарба. Ты ра Юргис Чурлис, из ра инженерис механикас, из дирба Тулос, считой гамиклой, гинклу. Ну, как бува тесок, тогда виси, ну, как ты, как каринес, как снос, каринингас. Ну, Греймас раше, гимел Тулоя, самоварų, патранку ir kieno dar krašte. Ir tos dajos. Tos, ne, ir meduolių dar. Ne, Greimas nežinojo. Jis žinojo tos dajos, patrankas ir... Ir ką? Samovarą. Ir samovarą. Nu, samovaras, taip. Nu, va, dabar va, išilmingai įteikiu, visi matot. Taip, Greimo centras. Ačiū. Labai džiaugiuosi, aš manau, kad tai yra šimtmečio atradimas, kad pagaliau Greimas tampa legalus katalikas, legalus pilietis. Nu, jisai turėjo visokių kitokių dokumentų, bet nieks nematė pirminio dokumento, kada jis buvo užregistruotas ir pakrikštytas. Taigi dabar Greimas įėjo į katalikų bendruomenę. Taip, o Šventas Antanas visą tą laiką, aš visą laiką nuo vaikystės, aš prašau, jeigu kas nors pradingsta, tai aš prašau Švento Antano, mama išmokino, surasti. Ir aš Kestučiai pranešiau, kad aš prašau Švento Antano, kad surastų Greimo krikšto liūdėjimą. O Kestutis man staiga parašo, taip pats Greimas laiškuose, nes iki prašo Švento Antano, ką nors suieškot. Taip. Ir tada aš labai apsidžiaugiau, bet čia prasidėjo didžiulis Kestučio dėka susirašinėjimas su našle. Aš pirmą laišką iš pagarbos jai išverčiau prancūzų visiškai, nežinau, ne žodžio. Nu, ta prasme, žinau, keli žodžių. Silbuklė. Taip, sava-sava. Tai aš išverčiau, paprašiau pažįstamų išversti, nes garbi labai moteris, išversti į gerą prancūzų padėką už teisės. Išvertė, dabar verčia keturi žmonės. Jis rašo man maždaug kasdien. Dabar jis jau, pažiūrėjau, dabar jis gavo jau šitą, aš išverčiau. Keturi žmonės verčia. Taip, aš jau išmokau, aš jau suprantu, kai jis man rašo. Taip, verčia vienuolis Jeruzalėj, inžinierius Paryžiui. Po to prancūzų kalbos specialistė, bet iš tikrųjų kino specialistė Maskvoj ir tokia vertėja iš prancūzų ir lietuvių kalbos. Taip. Keturi žmonės stengiasi, aš antram laiškiai jau prašiau, aš rašau svetimom rankom iš pagarbos jums. Bet dabar čia yra specialus toks mano gyvenimo žiedai. Aš gaunu
parašau, kitą dieną kažkas išverčia, siunčiu. Tai Marija Terezija, jinai man pranešė, kad reikia ne tik Švento Antano prašyti. Jis sako, sukryžiuokit pirštus. Tada aš pažiūrėjau, pagalvojau, nu, ką Rusijai daro. Rusijai ne tik sukryžiuokit, dar, sako, kaip diržy kulakinų yra toks posakis. Nu, taip, kaip sugniaužti, taip. O dar stuksena į medį ir sako, tfu-tfu-tfuk, apie ką aš jai prašiau. Ir pasiūliau pasidalinti. Jinai sukryžios pirštus, o aš kumščius ir aš tuksensiu, kad jinai man parašė, kad ne, jinai nesutinka, jinai labai nori sakyti tfu-tfu-tfu. Ir jūs įsivaizduojat, kad keturi žmonės, kurie nežino, nu, jie verčia kas ketvirtą maždaug laišką, nes man labai nepadau. Ir va šitas man, va, čia yra dovana nuo jūsų, Kęstutė. Nes jeigu ne jūs, aš negaučiau jos. Tai čia, gal ne visi suprato, koks čia buvo laukimas, nes kai kreipėsi Marija į tą archyvą, reikėjo iš karto sumokėti 790. Ne, 970, prašau. Skaičius sumažiau. O tai eurais tai netiek? Eurais mažiau. Eurais 15 mažiau. Tai va, reikėjo sumokėti, bet be garantijos, kad suras ką nors. Sumokėti. Taip, reikia mokėti už paiešką. Ir tas dvi savaitės mes laukiam. Taip, ir merdėmės Šventam Antanui, o taip pat jam. Taip, taip. O dėl Švento Antano tai Grėmas ir rašys, kad jau Kupiščio kažkoks klebonas pasakė, dėl kitų šventųjų tai ką nori gali galvoti, bet jau Šventas Antanas tai rimtas dalykas. Ko reikia, jis net vienai musulmoniai, kuri buvo turkai, kurie norėjo išvykti iš universiteto, kadangi jis vyko ten Italijoje, sakė pasimels pas Šventą Antaną, grįžo į liko Turkiją. Antanas rūpinasi ir musulmonais, ne tik katalikais. O dėl šitos jūsų artelės vertimų, tai Terezijos gimtoji kalba yra anglų, tai jūs galite... Bet kaip pradėjom, dabar negalime šokti. Dabar jau ne. Gerai, tai daug ką sužinojom apie šitą knygą. Tai aš nežinau, Sauliau, ar savo atsiminimų neturi iš bendradarbiavimo su Maskva. Tavęs čia nėra, tai žemesniam lygiai vyko viskas. Be Švento Antano. Gerai, tai aš nežinau, tai ką čia, aš keturis žiūrimas pasakysiu, bet gal pakalbinti kitus susijusius. Tai visi matote, kad ant viršelio yra atpažįstamas Petro Repšio kūrinys. Ir jeigu kas atidžiau skaitė Greimo knygas, tai Petras Repšys, jo darbas, pasirodė ant 90 metų tautos atminties, beieškant aplanko. Tai jis jau nuo seno susijęs su Greimu. Nu, jis susijęs ir visokiais kitokiais būdais, vėliau ir nu, į detalės nesileisim. Bet ir jis padarė ir susirašinėjo su Greimu, Vilniuje kartu gerdavo alų ir padarė Greimo medalį. O dabar Greimo centras šito šimtmečio proga leidžia vieno Greimo memorialinį monetą. Moneta, kuri vadinsis Vienas Greimas. Parduotuvėse už ją nebus galima nieko nusipirkti, bet ten ant to ant reverso jo, bus Greimo profilis. Reversas yra antroji dalis. Ai, vienas greimas tai reversas, o profilis? Aversas. Ai, aversas vienas greimas? Nu, gerai. Reversas yra... Antroji dalis. Nu jo, profilis ir ten darbas yra irgi Petro Repšio rankos. Tai Repšys tai šiandien pamatė visą knygą, kas ir vidu yra, labai nekantraudamas laukė. Tai Petrai, koks tavo įspūdis ir gal viena kita žodė irgi apie tavo bičiulystę su Greimu? Aš nežinau, ką aš čia galėčiau pasakyti. Nu kaip, patinka tavo darbai? Viską už mane pasakėjau. Kaip? Viską už mane pasakėjau. Jo, reiškia, nu, Greimas jau pas mumis, vat, nu, aš esu, reiškia, ne iš tų tokių žmonių, reiškia, literatų ar ko. Tai mes, vat, dailininkai, nu, aš dariau tą freską ir buvo
buvo įdomus tie dalykai, kad, pavyzdžiui, Gimbutienė buvo labai svarbi, kas liečia tą mitologiją. Po to pasirodė Greimas, o Greimas tai jau, taip sakant, yra jau nu, mūsų galvose ten viskai pavartė, jeigu ten aplamai dar ko buvo. Tai vat, reiškia, tai buvo stebuklas, reiškia, mes labai buvom sužavyti. Aš tą knygą Greimo tai išsimainiau su Pavilonio ant savo graviūros. Ir taip aš jį apmoviau. O jiems atrodo, kad ne. Nu, vat, niekšas koks. Jo, nu tai vat, reiškia, turiu aš tą knygą ir čia mes visi... Aš praktikui tos vaikus, kaip ir dalės mokyklos, išveždavo į kaimą. Tai reikdavo bulbės, kad... Nu, ten reikia sriubą virtis. Nu, tai mes skūdam tas bulbės ir aš jiems skaitau Greimą. Jiems būdavo labai įdomu. Ir jau jie tada jau bent jau tą pavardę sužinodavo. Nu, tai vat... O su juo iš tikrųjų, reiškia, buvo kaip pas mane universitete, kai buvo, aš visą laiką, vat, kaip jis atvažiuodavo, tai kiekvieną kartą su juo susitikdavo. Nu ir vienu žodžiu, ir aptarėm praktiškai beveik visas scenas freskos. Nu tai aš jau, kaip toks tūzas, man viskai baisoka buvo prieš šį, bet reiškia, jis peržiūrėjo, pasakė, viską, sako, tvarko medžiagą, žinai. Nu ir, taip sakant, nuramino, bet ne nuramino, man vis tiek baisu buvo. O alų tai tikrai gerim, tą baisų žigulinį alų. Tai degtinė nesugeda nuo to laiko, o tas alus, tai buvo, bet jis geriau. Ten, reiškia, šitam Žemaičių aliniai, ten, kur antram aukšte kažkada geda po to gyveno. Nu viskas, ką čia pliurpsiu daug. Gerai, labai ačiū. Man, pavyzdžiui, buvo naujiena, kad Greimas įvertino freskas. Tai dar kai darbo procese? Kada jis freskas? Jo. Aš dirbu, dar buvo angeliniai piešiniai. Nu, bet jis labai, reiškia, mes labai fainas su juo bendravom. Jo. Gerai, ačiū Petrai. Nu, dar pakalbėsiu ir Tomą, nors jis sakė, kad nešnekės, bet dabar lyg ir atitirpo šiek tiek. Tai keli žodžius, ką reiškia, dar nežinot, kad čia būtų yra, bet Greimo apie dievus ir žmonės jis taip žinot. Ir apie Greimą ten irgi jūsų įvairius ryšiai buvo. Nu, matot, aš apie Greimą panašiau tokiu kaip ir memuarų ploštelį ir aš nežinau, ar tas jau išspausinti, ar dar ne. Ne, vat, įstrigo, tai buvo knygos sutiktuvės, bet be pačios knygos, per porą mėnesių turėtų pasirodyti. Nu, aš ten apie, aš šiek tiek nežau, mes buvom pažįstami, bet mano pažintis su Greimu prasideda nuo mano vaikystės. Kada jis pradėjo, kaip žinote, ne kaip semiotikas, ne kaip mitologas, o kaip literatūros kritikas ir eseistas. Šiaulių almanache Varpas. Tenai, reiškia, Šiauliuose buvo grupė inteligentų, Kazys Jankauskas, kiti, kur ten ir Radauskas, prie to prisidėjo daugelis, kurie vokiečių laikais išleido du tomus labai padaraus almanacho, kuriame nebuvo nei vieno antisemitiško žodžio, nei vieno pronaciško žodžio, net nei vieno antibolševikiško, kas gana net keista, bet buvo toks apolitinis žurnalas, tiesiog kultūrinis. Ir Greimas tenai rašė. Viena iš Šiaulių inteligentų, kurią aš gerai pažinojau, buvo Ona Lukauskaitė. Ona Lukauskaitė Poškienė, kuri paskui įstojo į Helsinkio grupę ir to pačiu įsirašė, sakyčiau, į Lietuvos istoriją, Lietuvos pasipriešimo istoriją. O tais laikais jis buvo jauna ir, kiek žinau, Greimas turėjo jai švelnių jausmų. Kaip ten, turbūt iš abiejų pusių, bet, taip sakant, bet jis yra parašęs jos nekrologą. Ir ten irgi, taip sakant, faktiškai net ir neslėpė savo